Šiandien leidžiamės į pažintinę kelionę po vieną įspūdingiausią Taivano vietų – nacionalinį gamtos mokslų muziejų Taičiungė. Tai ne tik milžiniškas mokslui, istorijai ir technologijoms skirtas kompleksas, bet ir puikiai galimybė pažinti šalies kultūrą, gamtą bei unikalią jos raidą. Taigi keliaujame į muziejų, pabandysime pakeliauti per muziejaus erdves, apžiūrėsime įdomiausias ekspozicijas nuo dinozaurų skeletų ir tropinių miškų iki kosmoso paslapčių ir žinoma Taivano tradicijų. Kartu sužinosime, kuo ši vieta tokia ypatinga ir pasinersime į istorijas, kurios slepiasi tiesiog už kiekvieno eksponato. Okay, today we are visiting Taiwan, and currently we are in Taichung, a very nice Taiwan city, and in particular we are visiting museum, science museum. And young lady is going to introduce shortly about this museum. Yeah, so we have a lot of different kind of exhibitions. So there's a really famous exhibition about dinosaurs, and also the whales and the fossils, and all different kind of fossils. So yeah, if you come to Taichung, please come to visit. Yeah. Is it big museum? Yeah, it's the most biggest in Taiwan. Okay. Yeah. Thank you very much. Thank you. Keep well. Thank you. Na ir išties nacionalinis Taičiungo gamtos mokslų muziejus yra vienas populiariausių Taivano muziejų Taičiungo mieste. Muziejus užima gana didelį plotą ir čia yra daugiau nei 50 nuolatinių ekspozicijų, kurios atspindi įvairias teminės sritis. Muziejus apima 6 pagrindinius skyrius, tai kosmoso IMAX teatrą, mokslo centrą, gyvybės mokslų salę, taip pat įvairių žmogaus kultūrų salę, globalios aplinkos salę, botanikos sodą, na ir ekspozicijos skirtos astronomijai, paleontologijai, ekologijai, mineralams, žmonių kultūroms, tropiniams augalams ir geologijai, na ir žinoma yra daugybė įvairių interaktyvių elementų. Na, šiame gamtos mokslo muziejuje dinozaurų ekspozicija yra viena iš įspūdingiausių muziejaus dalių. Joje yra daugiau nei 50 skirtingų dinozaurų fosilijų ir jų kopijų. Taip pat 4 tariamai gyvi, judantis ir garsus leidžiantis animatroniniai dinozaurai, kurie itin pritraukia lankytojų dėmesį. Ekspozicija taip pat apima įvairius tikrai įdomius eksponatus. Taip pat galima pamatyti animuotus dinozaurų modelius, demonstruojančius, pavyzdžiui, kaip šie plėšrūnai medžiodavo grobį. Tai leidžia lankytojams geriau pažinti dinozaurų pasaulį, ne tik apžiūrint fosilijas, bet ir interaktyviai,
su animatroninėmis instaliacijomis, kas ypač patrauklu visiems lankytojams. Na ir ši ekspozicija yra atnaujinta nuo 2004 metų. Be jokių abejonių dinozaurų ekspozicija muziejuje yra esminė, taip pat iš edukacinės pusės, suteikiant supratimą apie dinozaurų rūšis, jų evoliuciją ir ekologiją, ir yra populiari tarp lankytojų ieškančių tiek žinių, tiek įspūdžių. Šis muziejus buvo įkurtas 1986 metais, na ir muziejaus tikslas yra rinkti ir išsaugoti biologinę ir kultūrinę įvairovę Taivane ir, žinoma, kaimyninėse šalyse. Taip pat, žinoma, siekiama skatinti visuomenės susidomėjimą gamtos mokslais ir pasaulio kultūromis, kuriant ir patrauklias ekspozicijas, ir, žinoma, edukacinės programas. Muziejus be abejo siekia plėsti tarptautinius ekspozicijų, tyrimų ir kolekcijų mainus, kurie leidžia turtinti muziejų ir, žinoma, prisidėti prie muziejų studijų per įvairius leidinius. Na, šis muziejus tai išties vieta pilna interaktyvių eksponatų, kurie džiugina įvairaus amžiaus vaikus ir suaugusiosius. Tiesą sakant, muziejus yra svarbus ir mokslo mokymosi centras, kurį kasmet aplanko daugiau nei 500 000 moksleivių. Be to muziejuje nuolat keičiamos įvairios specialiosios parodos. Na, muziejaus gyvybės mokslų salėje yra keletas tikrai išsamių ekspozicijų skirtų gyvūnams, įskaitant gana realistiškas dioramas su laukiniais gyvūnais, taip pat banginių kaukolėmis, paukščiais, žinduoliais ir, žinoma, vandens gyvūnais. Taip pat rodomi interaktyvūs eksponatai, na, kaip pavyzdžiui, ančiukų išsiritimo stebėjimas inkubatoriuje ir Taivano paukščių bei banginių maitinimosi elgsenos demonstracijos. Na, išties gyvūnų eksponatai tikrai gausūs, jie apima pačias įvairiausias temas susijusias su evoliucija, prisitaikymu ir išnykimu, kaip jau minėjome, įskaitant įvairias dioramas, taip pat fosilijas ir, žinoma, interaktyvius modelius. Na, itin taip pat įspūdinga ir išties gausi muziejaus žmonių kultūrų salė. Ji apima 6 pagrindinės sritis skirtas kinų ir Taivano kultūroms, technologijoms bei ekologijai. Kinų medicina, kinų mokslas ir technologijos, žemės ūkio ekologija, senovės kinai, Hanų dvasinis gyvenimas bei Taivano ir Okeanijos kultūra. Muziejaus gyvybės mokslų salėje yra specialūs skyriai apie žmogaus evoliuciją, tai žmogaus istoriją ir žmogaus gyvenimo kelionę, kur rodomi vystymosi modeliai nuo hominidų iki Homo sapiens. Taip pat demonstruojamos natūralaus dydžio ankstyvųjų žmonių figūros ir, žinoma, evoliucijos etapai nuo
gimimo iki mirties. Įdomios tokios temos, kaip pavyzdžiui hominidų evoliucijos etapai. Čia galima pamatyti įvairius modelius ir fosilijas, iliustruojančias perėjimą nuo ankstyvųjų hominidų prie Homo sapiens. Kita tema – adaptacija ir technologijų pažanga, tai yra ugnies naudojimas, įrankiai, prisitaikymas prie klimato pokyčių, žinoma, siejant su Taivano priešistorinė evoliucija. Žinoma, virtualios vizualizacijos taip pat gana patrauklios ir įdomios. Tai įvairūs ekranai su animuotomis evoliucijos laiko juostomis, genetinių pokyčių simuliacijomis, pavyzdžiui, baltymų analizė ir žinoma, ugnies naudojimo virtualios rekonstrukcijos. Muziejaus žmogaus gyvenimo kelionės ekspozicija, ten gyvybės mokslų salėje, taip pat yra modeliai, simuliacijos, iliustruojančios žmogaus gyvenimo ciklą nuo gimimo iki mirties, įskaitant ir gimimo procesą per įvairius biologinius etapus, žinoma, su interaktyviais ekranais ir 3D vizualizacijomis. Ypač įdomios žmogaus gimimo simuliacijos, tai animuotos sekos ir modeliai, rodantis embriono vystymąsi, gimdymo mechanizmus bei naujagimio adaptaciją su taip pat, žinoma, virtualiomis rekonstrukcijomis. Muziejaus archeologijos ekspozicijos daugiausia susijusios su paleontologija ir senovės kultūromis, būtent žmonių kultūrų salėje, kur rodomi senovės kinų artefaktai, įvairūs įrankiai ir technologijos, įskaitant archeologinius radinius iš Taivano vietinių genčių bei Okeanijos kultūrų. Taip pat žmonių kultūrų salėje yra ekspozicija kinų mokslas ir technologijos, ir čia rodomi įvairūs senovės kinų prietaisai ir modeliai, įskaitant pavyzdžiui seismografą pagal Zhang Heng išradimą, įvairias tiltų konstrukcijas, audimo stakles bei dangaus stebėjimo bokštus. Reikia pasakyti, kad žmogaus kultūrų salė dabartinį pavadinimą įgijo palyginti nesenai. Anksčiau ji buvo žinoma kaip Kinijos mokslo salė. Be nuolatinių parodų skirtų Kinijos mokslo istorijai, čia yra rengiamos ir kitos įvairios parodos.
Na, taip pat matome įdomų prietaisą, vadinamą Armilą, kuri yra muziejaus žmogaus kultūrų salėje. Ir tai yra seniausias astronomijos prietaisas pasaulyje, kuriame pavaizduotas pusiaujas. Jį sukūrė Guo Shuoying iš Yuan dinastijos. Reikia pasakyti, kad Kinija gamino astronominius prietaisus nuo Zhou dinastijos karų laikotarpio, maždaug 453-221 metai prieš Kristų, kai buvo pagaminta pirmoji armilinė sfera. Ji buvo tobulinama, kol 1276 metais garsus Yuan dinastijos astronomas Guo Shuoying sukūrė sutrumpintą armilą. Taip pat matome eksponuojamas tradicinės kinų audimo stakles, išties įspūdingas mechanizmas, jį galima gana detaliai apžiūrėti ir žinoma kažkiek palyginti su lietuviškomis audimo staklėmis. Taip pat matome keletą tiltų modelių, neabejotinai įspūdingi senovės kinų inžinerijos pavyzdžiai, pavyzdžiui, arkiniai tiltai. Tiltų apkrova perduodama per lenktą arkos formą į atramas, naudojant akmenis ar plytas be armatūros, taip pat žinoma mediena, su kontrafortais stabilumui. Itin įdomus yra kinų medicinos kambarys. Tai išties nepaprastai įdomu tyrinėti ir mokytis apie akupunktūros taškus bei pamatyti įvairias natūralias žoleles, naudojamas tradicinėje medicinoje. Kambaryje taip pat rodomi patys įvairiausi medicininiai įrankiai, akupunktūros demonstracijos ir tradicinės terapijos pavyzdžiai. Žinoma, taip pat įdomu sužinoti, kad akupunktūra taikoma ne tik žmonėms, bet ir gyvūnams. Čia galima taip pat pamatyti tokių pavyzdžių būtent su įvairiais gyvūnais. Muziejaus globalios aplinkos salėje ir taip pat gyvybės mokslo salėje eksponuojama išsami mineralų bei uolienų kolekcija, apimanti tūkstančius pavyzdžių iš viso pasaulio, įskaitant Taivano endeminius mineralus, meteoritus ir fosilijas. Pravartu paminėti tokius mineralus kaip Taivano jaspis, kalcito drūzos ir floritas, bei pasaulinio masto brangakmenius, tokius kaip ametistai, turmalinai ir kvadritai, su unikaliomis formomis ir žinoma spalvomis. Reikia paminėti, kad mineralų ir geologijos ekspozicijų centre 2025-aisiais atidaryta nuolatinė mineralų paroda Earth Treasures, pirmoji tokio masto nuolatinė mineralų ekspozicija Taivane. Kolekcijoje yra maždaug 1700 mineralų pavyzdžių, ir paroda ne tik demonstruoja akmenis vitrinoje, bet naudoja multimediją, kontekstinius pasakojimus ir žinoma edukacinius aprašymus.
Akivaizdu, kad mineralai pristatomi ne tik kaip estetiški objektai, bet ir su moksliniu, geologiniu kontekstu. Kitaip sakant, kur susiformavo, kaip auga, kokios jų cheminės bei fizinės savybės. Ir žinoma, parodoje ne tik paprasti mineralai, bet ir retieji bei vertingi kristalai, metališkieji mineralai, brangieji akmenys, uolienos ir net meteoritai. Tai skiriamos įvairios temos arba kategorijos, kaip pavyzdžiui kristalų formos ir išsidėstymas, jų augimo sąlygos, aplinka, susidarimo geologija, spalvų, struktūros ir žinoma cheminės sudėties įvairovė. Žinoma, tokia įvairovė leidžia lankytojai keliauti per Žemės gelmes, pamatyti, kaip skirtinguose planetos regionuose formuojasi labai skirtingi mineralai bei kokios yra gamtos geologinės įvairovės galimybės. Ekspozicija ir įvairios kolekcijos reklamuojamos ne vien kaip gražių akmenų paroda, tai tarsi geologijos muziejus ir žinoma edukacinis centras. Mineralai pristatomi kartu su informacija apie jų klasifikaciją, kaip jau minėjome, fizinės ir cheminės savybės, susidarimo aplinką. Tai naudinga geologijos, mineralogijos, aplinkos mokslo pažinčiai. O multimedija ir modernus ekspozicijų dizainas padeda pamatyti mineralų vaidmenį Žemės aplinkoje, jų kilmę, struktūrą, taip suteikiant platesnį geologinį kontekstą, ne tik kaip kolekcinį ar estetinių vertybių rinkinį. Svarbu pasakyti, kad muziejus pateikia holistinį Taivano kultūros vaizdą. Tai yra ne tik biologija ar geologija, bet ir žmogaus kultūra plačiaja prasme. Vietinės tautas, jų istoriją, pasaulėžiūrą, ir žinoma gyvenimo būdą. Muziejus palieka išties gerą įspūdį. Peržiūrėjus jo pagrindinės ekspozicijas, nuo dinozaurų ir gyvybės evoliucijos, per mineralų ir geologijos kolekcijas iki Taivano autochtoninių kultūrų bei interaktyvių mokslo prietaisų, susidaro vaizdas apie muziejaus įvairovę ir jo mokslinę bei kultūrinę reikšmę. Nors apžiūrėjome daug ir gana išsamei, visko pamatyti nepavyko. Muziejus yra išties didelis, gausus ekspozicijomis ir turtingas interaktyviais dalykais. Tai vieta, kur galima praleisti kur kas daugiau laiko. Ne tik pažinti gamtos ir kultūros pasaulį, bet ir puikiai praleisti laiką.